Sveiki įsijungę laidą Nuo ko pradėti. Šiandieną svečiuose itin paprastas ir nuoširdus pašnekovas. Nuostabaus balso savininkas ir daugelio projektų dalyvis. Kaip ir nuo ko pradėjo, pasakoja Merūnas Vitulskis. Merūnas pasakoja, kad meninė namų aplinka įtakojo jo gyvenimo pasirinkimus. Senelis buvo dailininkas, visi namai buvo iškabinti paveikslais. Pats Merūnas svajojo sekti senelio pėdomis, tačiau visą laiką šalia dailės buvo ir muzika, kuri ir nugalėjo. Kaip viskas susiklostė, kad dainavimas duše tapo koncertais prieš milžiniškas mines? Turbūt šilt, aš kaip vadinu tą televizinio šiltnamio, turbūt pagalba. Pirmiausia, turbūt reikia paminėti realybės šou, kurį miniu jau nežinau, kurį kelintą intervą ar rašytinį ar vaizdinį. Tai be abejo, nuo to nepabėgsi, nuo savo praeities nepabėgsi, gerai, kad neišvari ir tokia tikslinga, nors su televizija niekada negalvau sėti savo gyvenimą. Taip jau atsitiko, kad ir turbūt ir prodiuseriai mane kažką išvelgė ir vėliau na, viskas labai žymiai greičiau vyko, negu turėjo vykti, nes kiti siekė visą gyvenimą kažkokio pedestalo ar pripažinimo. Ir staiga, žiūrėk, per 3-4 mėnesius tave bene visi lietuviai tiek išeivijos, tiek tavo miesto ar kolegos, ar kaimynai, visi tą pažįsta, palaiko, pasidarai geriausias draugas, atsiranda giminių, pinigų, žodžiu, viskas yra, wow. Aš vieną kartą kalbėjau su vienu tokiu žydų tautybės prodiuseriu, labai labai protingu, labai žinomu Rusijos rinkoje. Ir jis man yra pasakęs, kad yra tokie keli atlikėjai, kurios buvo investuoti po 5-6 milijonus tuo metu eurų, dar kai buvo litai. Ir sako, kad kiek jau tu bedėtum tų pinigų, niekaip neįsisuka tie žvaigždės. Kad ir ką tu bedarytum, kad ir kai tie plastinės chirurgijos skandalai, ko tik tu nori, niekas nepadeda. Tai aš galvoju, kad jis tiek reikalingas kažkoks Y faktorius. Aš pats nežinau, ar aš turiu, bet kol žmonės klauso, kol renkasi arenose, tai nežinau, ar įdirbis, ar kas tai veikia stipriai. Nesuskaičiuojami projektai televizijoje, koncertai scenose, teatras, itin didelio pripažinimo sulaukęs Merūnas atskleidė, kas teikia jam didžiausią džiaugsmą. Aš turbūt jaučiuosi visur gerai, kur manęs reikia, arba kur manęs žmonės nori, ar kur manęs pasilgsta. Ta pati televizija, aš kaip į namus grįžtų, atrodo, ir su visais apsikabini, ir kaip laikais. Teatro scena vėl savo turi tokią apvalkalą, bet jeigu tai yra puiki trupė, jeigu žmonės tikrai nesubjūrė, negyvena, kaip sakiau, irgi su žvaigždžių lygomis daug kas kovoja. Ir nebūna niurų, nebūna lipimų per galvą, kažkokia kiekvienas atlieka savo darbo, vėliau po repeticijų visi atsileidžia, nes visiems ta įtampa ir tu pakalbi ir apie tos vertybinius momentus, kaip šeima, kaip sunku visiems toli nuo tų savo namų, dirbant svetur su freelanceriais. Ir be abejo arenos, tai žinai, kai tu per pirmas 2 minutės, per 5 pajunti, kad žmonės atėjo tikrai tas paklausyti, o ne tik tai kažkaip į tave tirt ar kritikuot ar tyrinėt, tai visada tas sugrįžta tau pačiam daug labai. Ir jeigu tu paimi per pirmus 2 kūrinius žmonės sėdinčius koncertų salėj, tai žino, kad visas koncertas bus kaip atgaiva ir po to koncertu gali iškart tą patį vakarą 2 koncertą tokį patį atidinot. Tačiau apie būsimus planus ir neišpildytas svajones Merūnas pasakoja miglotai. Savo didžiųjų planų neišduoda. Visada turiu tikslų ir dėl to, kai vyksta kviečia universitetai kartais paskaityti paskaitas sėkmingos istorijos, o taip toliau, tai visada sakau gyvenime, jeigu tu tiesiog kažko tai iš esmės kažkokios tik gilinės, tai tu jau labai iš anksti turėti tikslų. Kodėl tu vieną ar kitą dalyką gyvenime darai? Tai čia lygiai tas pats.
tu privalai kiekvieną, kad turėt naują tikslą. Tai kažką truputėlį pasiekė, nenuleisi, sakai, o dabar pailsėsiu. Ne, ne jokių būdų. Viskas turi būti vėl palaipsniui, vėl stipriai ruošiantis, bet su tą mintim, kad pasieksi savo to, ko tu labai labai stipriai nori. Tai scenų labai dar daug yra neužkariautų. Režisierių nematytų, dirigentų nečiupinėtų, nežinau, nudegimų naujų neturiu netrumpą laiką jau. Kažkaip tai, kažkur suklupimų, viskas tave kažkaip tai formuoja kaip asmenybė. Turiu tikslų, bet galvoju, kad gal garsiai nerėksiu, nes labai jau tie tikslai tokie dideli. Kol kas, žinot, pagrindiniai tikslai yra užauginti labai protingus vyrus, du. Mano sūnus auga kaip ant mėlių, aš juos stebiu šono, galvoju, kad nepadaryčiau klaidų, ką mano tėvai padarė, bet auginant mane ir taip toliau, ir čia turbūt dabar pagrindinis mano gyvenimo tikslas – savo vaikus užauginti žmonėmis. Nežinantiems, nuo ko pradėti, bijantiems išbandyti save galbūt dainininko karjeroje, Merūnas turi nuo širdų patarimą. Jeigu tu iš esmės esi visiškai žalias ir pirmą kartą apskritai čia nusprendė dainuot, nu, o dažniausiai žmogus kažkas sprendžia, kad tai jau bus gyvenimo sritis ar gyvenimo dalis, ar gyvenimas bus iš vis muzika, tai pirmą iš kartais laik siūlau, sakau, persigalvokit ir nebūkit dainininkais. Gerai pagalvokit, ar tikrai to norit, ar tikrai to gyvensit, ar tikrai visko gali atsisakyti vardant šito, nes tai yra tokia bjauri sritis. Nes tu gali to savo piko ir to džiaugsmo, to pakilėjimo gali ir neišgyvent. Nes konkurencija begaliniai didelė. Po pasaulio keliaujant, tu supranti, kad už tavį yra 10 galbų dar stipresnių, galingesnių ir vokalesnių ir talentingesnių. Ir kas kartą vis dėl to sudodi per galvą. Bet jeigu taip kalbėti, tai tik tai per juodą darbą, nes kaip ten sako, vokiečiai sako, kad iš vis turbūt ten talento, tai gal 20%, visą kitą juodas darbas 80. Tai reiškia užsiėmimas su savim, tai yra netoli sporto, vokalinė muzika, yra, tu turi pastoviai prasidainuot, pastoviai save kritikuot, pastoviai savęs daug reikalaut. Kaip ir kiekvienas sritis reikalauja, jeigu nori būti geriausias. Ir kiekvienam sakau, kurie ateina pas mane vokalo mokintis, būna tokių netikėtų, tokių spontaniškų mano, ar, nežinau, ten tokį festivalį tokį globojų vaikų ir pagrindinis prizas yra, kad pas mane atvažiuot pasimokint. Tai, kai vaikai atina, aš pirmiausia sakau, kad turi labai stipriai apmastyti, ar tu tikrai to nori. Čia yra labai svarbu. Ir nereikia būti tiesiog dainininku, reikia būti geriausiu. Reikia sakyti, aš noriu būti geriausiu, ne, šiaip noriu padainuoti, ne, reikia sakyti, aš noriu būti geriausiu. Tai to siekiant, tu nors vidutiniškas atlikėjas būsi. O jeigu būsi šiaip atlikėjas, nu, tai tu šiaip atlikėjų. Yra žmonės, kurie per karaoke namie geriau pavaro negu aš. Už pokalbį dėkojam Merūnui Vitulskiui. Primenu, kad visas įkvepiančias istorijas galite rasti LRytas TV portale. Gražaus vakaro ir iki kitų susitikimų. We'll be right back.